Nu, atėjo laikas šitą prisikelt. Prapučiau galvą starpinę. Pastovėjo ilgai. Visą žiemą neįbūdintas. O, veikia. Nieks nedaryta. Kapotas net nebuvo atidarytas. Dulkių pilna visur. Šeko, ten trūksta, reikės žiūrėti, žodžiu. Padangai išsileidus, oro biškį yra. Nu, anyway. Iškurkim. Akumo trūksta. Nu, kažkas, kažkaip čia akumas, maždaug. Gerai. Dėtas. Reikia įsivaryti vidų, sparnas kliūna. Kaušiako, aišku, kažkaip ten mažiau biškį negu kad reikėtų. Bet nėra kaušiako, nėra kam sirpti motorą vidų, tai... Padanga dar biškį turi orą. Bet aišku, šita tai... Tikiuosi nesupjaušiau ant visiškai tušios važinėdamas. Ok. Kaip čia viskas apdulkė. Tai trumpai, ką reikia padaryti mašinai. Matsuris už 4 savaičių. Už 3 savaičių šiaip. Mašina prastovėjo pusmetį kažkur po treniruotės. N40, kur galvojau starpinę prapačiau. Nieko nejudinau, visiškai stovėjo mašina. Neliesta. Tai, nu, pirminis, aišku, planas. Galvojau starpinę pasikeisti. Paskui... Jeigu spėsiu, tai gal dar kažką apsitvarkysiu šitai mašinai. Aišku, dabar reikia prisipūsti padangą, atsijungti akumą, pasikelti ant keltuvo, tam reikia nusimus linkščius. Tada atsijungti duslę, visą turbaką išardyti iš tos pusės. Čia šitoj pusė visą intake'ą nuimt. Na, žodžiu, darbu, tai normaliai. Nu, slenkščiai, eikit lauk, nebuvo nuimta niekas po matsūrio. Čia yra panašu ratlankio drožlė, rivnutė. Tai tas visas šonas buvo gavęs po matsūrio. Aišku, nežinau kaip aš čia. Slenkstį nuimsiu, kai reikės uždėti. Daug įdomiau. Dabė durysia. Aišku, į sparną kliūna viskas ten. Nu, neatsidaro. Slenksis įlynį kartą gavęs.
keli įdomesni pastebėjimai. Dėžė po Latvijos biškiai apsimyžus, davikliai leidžia. Pagalvė šlapia, čia truputėlį apsišykė. Nedaug, bet. Turbako housingas čia iš apačios, čia kur matos, jisai aušiakų yra apėjęs. Iš cilindro aušiakas į duslę eina. Ir čia šlapia. Čia šlapia. Toks raudonas lašas kabo, tai akivaizdu, kad aušiakas keliauja. Šitą pagalbę numirus. Pilnai susikompresinus. Tai pusė keičiau jau kažkada. Šitą reikės dar pasikeisti. Ok, tai išleidau šaką jau. Iš radiatoriaus per dreiną. Dabar iš bloko reikia išleisti. Ten yra 14 mm. Tokia zaglūškė. Kurią jau biškį pralaisvinau, liko tik tai iki galo išsukti. Ir kažkokį tai būdo prisipilt pilną ranką. Užšiako. Vaikščiukit. Apačioj kur nors bloką padaryt skylę? Ne. Įdomumo dėliai padarysiu likdauną. Visas žvakės išsuktos. Alkūninis pirmas cilindras ant TDC. 5% nuotykis. Aišku, čia nėra labai tikslų skaičiai. Ir viskas eina per žiedus. Per alsuoklius girdisi oras šniokščiantis. Per radiką nieks neina. Ketvirtą pajungiau, ketvirtas irgi panašu geras. Per karterio alsuoklį švilpia. Per radiką ne. Dabar antras TDC, pajungtas linkdaunas. Visai geri skaičiai, nedaug lykina, eina viskas į alsuoklį pražiedus žemynį bloką, bet švilpia ir čia. Nu, tai žodžiu. Antras su prapūsta tarpinė į aušinimo kanalą. Trečias eina į karterį. Sandarumas geras visai. Į radiatorių neina, tai jaušinimo kanalo neprapūsta. Tai panašu, tik tai iš antro kanalo bus prapūsta. Tai čia pakankamai greitai nulupau visą elektrą, įsirbimo pusę. Variukų kažkada čia turėjau, buvo apsigyvenę. Nuėmė nangtelį pažiūrėt, kas viduj. Tai tepale aušiako pilna panašu, kad bus. Aušinimo kanalą praputė kartu į tepalą ir privarė tepalo į, tai yra privarė aušiako į tepalą. Jis visas toks košė. Nulupus galvą paaiškėjo, kad su stūmais problema ir palydyti stūmai ir palydytas blokas. Tai vietoj, kur turi tarpinės įlintis va šito vietoj žiedas, tai blokas yra patrupėjęs. Realiai jį overboard nusidėjus didesnius stūmus ir jį nušlifavus, tai jis, nu, geras blokas, bet dabar turiu 8-7 stūmus, turėjom žiedus, bet neturiu tarpinės, nes tarpinės reikia 8-8 diametro, kad biškiu plačiau stovėtų. Tai nespėsiu susirinkti iki Matsūrio. Anyway, tai reikia šitą dabar bloką išsitraukti ir žiūrėt, kas iš jo gyvo liko. Galva irgi pirmas geras. Antras paėstas, trečias paėstas, ketvirtas irgi paėstas. Tai realiai minus stumai, blokas ir galva. Tai žodžiu, opcijos kokios yra, ano bloko aš nespėsiu padaryti. Šitas yra blokas su lankeliais ir jis yra 8,6,2 stumų, bet aš neturiu jam žiedų, neturiu kaip surinkti. Ir šitie blokai yra 8-6, bet jie tokie biški paėsti, nesinori jau rinkti.
Plius vienas neturi šitų lankelių. Ai, anas irgi neturi lankelių, neaišku, nuo kurio bloko šitie lankelių, ar tai nuo šito, ar nuo šito. Tas vienas tik su lankeliais. Galvų turiu, kažką surinksiu, jos tipo kaip ir ok. Alkūnę reikės iš šito išim. Ir panaudo. Donorą ardau. Šitas jau beveik paruoštas išėmimui, dėžėje užlupta. Liko ten keli varžtai ir šitą donorą alkūnę reikia ištraukti. Nesitikinęs, kad ten gerai viskas bus. Tai čia nieks nesitikinęs. Nu, kol kas viskas. A, ten biškai. Sankaba. Biškai į priekį pavažiuo. Nu, jo, atgal. Jo, ok. Užšakas. Up. Nieko. Žodžiu, čia gulė seras, kuris užkalė kažkada tai. Buvo stop mountų, bet standartinis blokas ir standartiniai stumai. Tai realiai tai, ko man reikia. Alkūniai šakės. Kakliukai švaistikliniai okay visai, išskyrus ketvirtą. Ketvirtą čia matosi mėlyną šitai vietoj. Tai deformavosi švaistiklis. Tai tai švaistikliai liko tik tai. Tai kažkur mačiau įmėlas mėtis. Švaistiklinis. Čia ketvirtas švaistiklinis. Tai it's dead. Porą alkūnių yra, sako, gal gerų bus. Tai ačiū Justinui už donorą. Reikia kažką tai išardyti, žiūrėti, kiek čia ko gyvo yra likę. Paulius šitą išėmė ardo toliau. Reikia grandinės ir šitų visų šliaužiai ir visą priekį tam su pompom. Aš šitą ardau, šito reikia bloko su stumais. Čia tas, kur nuo sienos pasiėmiau laukę stovint. Šitam jau nulupau galvą. Biški čia pribirėjo nesąmonių, bet šiaip visai tvarkingai atrodo. Honas švarus. Viskas į... Nu, taip, lyg ir normaliai. Čia nieks nesudegė šitose vietose, kas svarbu man. Borus reikia pamatuoti, stūmus ištraukti, pamatuoti, pasižiūrėti, ar nesudegė. Šiaip kol kas tai atrodo viskas kaip ir ok. Nu, jis toks nekeistų tepalų važiavęs. Plius dar indeklus užvėlės, tai pilnas drožlių bus, bet nu, pilnai išardyt visą, išplakt, išvalyt. Turėtų lyg ir gauti. Aišku, naktis, tamsų nieko nesimato. Laukia plaut variklį, labai gera idėja. Svarbiausia visus tepalo kanalus išplauti, nes šitas blokas kažkada buvo su užvaltais indeklais, tai ten turėtų būti pilna drožlių. Šiaip nėra labai tragiškai, bet reikia užtikrinti, kad ten nieko nėra likę. Užšinimo kanale tokia va, pamečiu iš viso. Pašies biškį žemę, kur ta mano drožlė nukryto. Va. Radu. Tepimo kanale tokią drožlę dar radom, kur čia prieš visos, čia aliumo, matyt, gamybos metu bloką drožiant buvo įkritusi aušinimo kanalą, ir tai, žodžiu, visą laiką važinėjo, ta motorė pasirodo, buvo praėbiški. Tepimo kanalai visi, viską išvalyti, su kerkeriu išpūsti, ir, žodžiu, jeigu kažkas galvoja, kad čia su pirštinėm baltom ir sterilioja aplinkoje renkami varikliai, tai ne, viskas laukia ir su soda žarna plaunama. Kerkeris yra. Nu, kerkeris yra, jo. High-tech. Čia yra biškiai slėginė soda žarna. Taip turi švaistikliai susvirti. Stumai 86. Čia teplo pompas, čia atmosferiko, čia turbavo sulyginimui. Tai skiriasi tik tai redukcinio spiruoklė.
Tai aš turiu čia atmosferiko viengubo spiroklę. Čia iš atsargos iš zipo dvigubo spiroklę turbavo. Reikės sukeis. Maždaug braidas bus tepalo pompai. Alkūnė nulinė. Čia viską plot. Tai panašu, kad visos dalys yra, ką reikia. Tiesiog pamatavimą dar alkūnę įsidėjau į vieną iš atsarginių blokų. Galinis indeklas, priekinis indeklas. Matuot per vidurį. Realiai visiškai tiesi lygiai stovi. Nusiardžiau šitą variklį, kiek man reikia iš jo. Tai realiai tepalo pompas tik tai. Nu ir grandinės, tempėjų šitų, gaidų. Vandens pompas reikės. Nu, žodžiu, visų smulkinų aplinkui. Stumai iš ano bloko geri. Tepalo pompa nuo mano šito senojo variklio. Gera, viskas tvarkoj. Nieko neprasisirbus. Tai realiai turiu visas dalis. Kaip ir turiu visas dalis, ko reikia. Reikia tik tai naujų indeklų ir galbūt žiedų. Nu, gerai būtų pasikeist, nes čia tokie visi nebešvieži. Alkūnę pamatavau gerą. Stumai geri. Švaistiklius reikės turbūt iš šito išsitraukti. Nu, bet čia jau nebe esminiai dalykai. Atkeliavo indeklai. Akselai nuliniai. Reis. Sirijus. Visi NPR žiedai. Čia jau švarios dalys keliavo. Tai, žodžiu, alkūnę pamatavau, viskas ok. Stumai biškį pasidėvėjo. Dabar surinkinėjau pagrindinius indeklus, pamatuosiu pagrindinių skylę. Tas blokas buvo labai pakaitęs, tai, žodžiu, biškį ovalas. Nu, ne biškį, į didesnę pusę. Tai stumai su didesniu plėjom bus. Ką padarysi? Reikia dabar išsimatuoti pagrindinių indeklų bloko diametrą, pasižiūrėti koks tarpas indeklų ir alkūnės. Tai žodžiu, planas A buvo pasikeisti galvos tarpinę šitam varikliui. Čia tas S15DE ledinis motoras, kuris buvo, bet jis nebe toks ledinis, nes išlydytas šitas vietas. Reikia išlifuot, reikia kitų stumų, reikia drožti, tai planas A visiškai atkrito. Planas B buvo susirinkti vieną iš čia esančių trijų blokų, bet jie visi nelediniai. Jie tokie gyvenimą matę, švysti viršui kažkieno. Žodžiu, juos irgi reikia drožti, kitų stumų, šlifuot, daryti ašiškumus, nes ten trūksta lankelių, man atrodo, šitam blokui. Tai žodžiu, ne vieno nėra bloko, kuris būtų, nu, toks, kur tiesiog susidedi ir važiuoji. Tai planas B feilino. Planas C buvo susirinkti šitą donorinį bloką, kuris buvo lauke paliktas prie sienos apdulkėjęs. Bet jį išplovus ir pamatavus paaiškėjo, kad jisai ovalas ten apačio yra ir 3/4 yra išdilęs apačio. Tai surinkus su senais stumais gaunasi tarp 6/10 laisvumas, kad turi būti 2-3. Tai realiai gaunasi, kad aš neturiu ne vieno stumų komplektą, kuris rinktųsi į kažkurį tai bloką, ypač šitą, kur daugiausia valčių dėjau. Tai aš turiu čia ir 8/6 ir 8/7 ir visokiausių šių stumų turiu, bet ne vieną neturiu tokio ledinio komplekto, kur tiesiog viską sudėjau ir viskas būtų kaip iš fabriko. Tai neapsimoka rinkti variklio, kuris realiai, nu, degins tepalą, tai nenoriu kišti aš nei savo laiko, nei pinigų, nei pastangų, nei savo draugų pastangų į variklį, kurį vis tiek reikės perinkti net kažkada. Tai žodžiu, failas. Planas C feilino irgi. Nu, visiems varikliam feilinus, tai reikia sugalvoti kažką kitą, bet tas kažką kito, tai tiesiog važiuoti su kita mašina. Bet apie tą mašiną biškį vėliau.